Labas mano Lietuva, šalyje, kurios gyventojai ir toliau gali miegoti ramiai, mat mūsų prezidentas ne tik aukštas, gražus, ne tik žodžio kišenėje neieškantis, ne tik darbštus, bet ir dar randantis laiko padirbėti eismo reguliuotojui. Man nepriimtina apskritai leidimas arba žalios šviesos uždegimas niekinti šeimą. Kas nutiko? Ar ordos šeimos niekintojų stovi prie raudono šviesoforo signalo kažkur ir tik laukia, kad galės perėti per gatvę, kur gyvena nepaniekintos lietuvių šeimos? O prezidentas stovi toks mūrus, sako, nedegsiu žalios šviesos jums. Ne, tiesiog Seimas ruošiasi svarstyti nepilnamečių apsaugos nuo neigiamos viešosios informacijos įstatymo pataisą, kurią siūloma atsisakyti nuostatos, jog informacija apie tos pačios lyties asmenų santykius priskiriama prie žalingos. Bet, kaip matome, prezidentas iš anksto tarė griežtą ir aišku ne.